Tarptautinę dingusių vaikų dieną visuomenėje buvo kviečiama užkirsti kelią vis dažnėjančiam nepilnamečių dingimui. Pabrėžiama, kad 90% visų dingusių vaikų patys pabėga iš namų, net ne po vieną kartą. Siekiant kuo greičiau surasti vaiką, svarbu suteikti policijai ir visuomeniai kuo daugiau informacijos apie dingusį jį, net jei ji nemaloni. Per metus Europoje be žinios dingsta apie 250 tūkstančių vaikų. Lietuvoje pernai iš viso dingo 3241 žmogus, iš jų 2048 nepilnamečiai. Seimas 2006-aisiais tarptautinę dingusių vaikų dieną įtraukė į atmintinų dienų sąrašą. Mes kaip tik norėjom atkreipti dėmesį, kad tokia nelaimė gali kiekviena šeima patekti ir apskritai kiekvienas žmogus. Man atrodo, kad jeigu dingo apskritai artimas žmogus, tai yra jau nelaimė. Bet jeigu tas žmogelis yra vaikas, tai to labiau. Tai vis dėlto mes kiekvienas turim pagalvoti apie tai, kaip tą problemą išspręsti, kodėl vaikai dingsta. Todėl, kad neužtenka jiems ir dėmesio, ir ne tik socialinės šeimos visus turi tokių pasiekmių, bet ir normalioje šeimoje, jeigu tėvai pastoviai dirba ir nebendrauja su savo vaiku, nežino, kom jis užsiminėja visą dieną. Dingusių žmonių šeimų paramos centro direktorė Natalija Kurčinskaja teigia, kad šių metų pirmąjį ketvirtį buvo užregistruota apie 600 vaikų dingimo atvejų. Visada ieškom kaltų kažkur tai, arba policija kalta, arba mokykla, arba dar kažkas tai, bet visa ta problema, jinai kyla iš šeimos. Ir būtent šeimos globos įstaigos, kur vaikai negauna nei meilės, nei šilumos, nei supertingumo, bijo bausmės, bijo, kad tėvai nepagristai baudžia, kad tėvai spaudžia. Nu, yra maištaujančių vaikų, kurie irgi bėga iš namų dėl to, kad pagazdinti tėvus. Tiesiog pagazdinti ir savo nepriklausomybę pajausti. Tai va, šeimoje reikia būtinai atkreipti dėmesį į vaikus, į jo elgesį, į vaiko elgesį. Ir tada pabandyti pabendrauti, pakalbėti. Reikia skirti ne 7 minutės, o nors 25. Reikia priimti, reikia vaiką pagosti, reikia jį suprasti, kas su jo nebebūtų, kas su jo neatsitiktų. Ir tada tų dingimų tikrai pabėgimų iš namų sumažėjo. Bet ne tik yra pabėgimai, taigi žinome, kad ir taip prapuolavo mergaitės ir atrodo, kad šeimoje buvo gerai. Nu, mergaitė irgi išėjo iš namų, mes nežinome, kaip šeimoje buvo gerai, blogai buvo, aš kalbėjau su mama, mes bendraujam ir bendravom. Va, tai tikrai nuoširdus, geras žmogus. Ir kas ten vyko, aš neturiu kompetencijos tai pranešti apie tai. Pasak policijos atstovų, jeigu dingsta vaikas, artimųjų indėlis, kad paieška būtų sėkminga, labai svarbus. Jie turi suteikti kuo daugiau informacijos, su kuo vaikas bendravo, papasakoti apie jo draugus, bendraklasius, kurie gali suteikti naudingos informacijos. Paieškos, kurios trunka daugiau negu 2 metus, yra paskelbtos 9 vaikų atžvilgių. Tai mes sakom, kad iš tiesų statistiškai ir galima sunerimti dėl 9 vaikų, kurie jau 2 metus yra paieškami. Koks vidurkis kiekvienoje šalyje yra skirtingas, tačiau mano duomenys tai neviršė Europos vidurkio. Ką turi žinoti tie vaikai, dingsta vaikas, kokie pirmieji žingsniai? Policija visą laiką ir prašo ir sako. Prašau, bendradarbiaukite, bendraukite ir pateikite visą realią informaciją. Nenuslėpkite net menkiausios žinios arba tam tikrų įvykių, kurie gal ir nemalonu yra pasakyti, bet juos reikia sakyti. Tai iš tiesų, jeigu jau kreipiatės į policiją, kad vaikas galimai yra dingęs, pasakykit viską atvirai ir bendradarbiaukite su policija. Iš tikrųjų, policija dėjo ir dės visas pastangas, kad surasti tą vaiką. Sakykite, žmonės yra pradedami ieškoti po poros apie vaikus, kurie sakėt, kad per 3 valandas ten pradeda ieškoti. Tai jūsų ir gal dalies visuomenės įsivaizdavimas iš tiesų yra šiek tiek klaidingas. Čia gal mes paveldėjome, turime tam tikrą šleifą apie paieškos paskelbimo datą iš senų laikų. Iš tiesų paieška paskelbima nedelsiant. Nėra jokio laiko tarpo aprašyto, kada jinai turėtų būti paskelbta.
Tiesiog paskambino tėvai ir jūs pradedate iš karto ieškoti? Jeigu paskambino tėvai, mes dažniausiai prašom, jeigu yra galimybė, viskas priklauso nuo tam tikros situacijos. Prašome, kad tėvai atvažiuotų į policijos įstaigą, jeigu yra tokia galimybė, jeigu nėra, kartais ir patys policijos pareigūnai nuvažiuoja ir aiškinamės, ar tikrai yra realus dingimo faktas. Kartais mes žinom ir yra tokių atvejų, kada dingsta didelėme prekybos centre. Iš tiesų, atlikus pirminius paieškos veiksmus, surandamas vaikas ir tas dingimas yra toksai, kad mama arba tėtis nesuranda vaiko dideliame centre. Renginio dalyviai sunerimė, kad Lietuva vis dar neskuba jungtis prie tarptautinės įspėjimo apie dingusius vaikus sistemos Amber Alert Europe. Ši sistema esą užtikrina ne tik specialiųjų tarnybų bei pasieniečių, bet ir gyventojų įsitraukimą į paiešką, leidžia pasiekti geresnių paieškos rezultatų. Tas įdiegimas turi eiti iš teisėsaugos pusės. Ar policijos departamentas, ar vidaus reikalų ministerija, kažkas tai turi vat šitą dalyką prisijimti. Bet kam bus pavesta, šitą nežinau, bet šiuo metu kaip jinai dabar veikia ta sistema 16 šalyse, bus 17 jau nuo vasaros Liuksemburgas prisijungė, jinai yra labai yra efektyvi. Kaip ir matėt ir girdėjot skaičius efektyvumo darbo, jis yra labai efektyvus. Tai to vietoj mes naudojamės ir kai buvo paminėta ta sistema, kad informuoja visuomenę. Tai kaip pavyzdys vėl mes galiu ir pasakyti, kad dingimas Ugnės, kuris yra išviešintas spaudoje, žino ir spauda, yra paviešinta ir per spaudą, ir per socialinius tinklus, ir per skrajutę. Mano manimu, visi veiksmai būtini, tai dienai yra daromi. Ta sistema kaip ir nieko nepridėtų daugiau. Aš iš tiesų apie tą sistemą nenorėčiau daugiau šnekėti, nes tai yra vėl, ar tai yra policijos reikalas, ar tai yra diskusija kažkokių tai politikų, tai gal ir tame lygmenyje mes paliekam. Mes atliekam darbą, kuris yra mums pavedamas. Renginių dalyviai primena, kad kitose prie Amber Alert sistemos prisijungusiose šalyse, pavyzdžiui, Niderlanduose, kur ši sistema veikia nuo 2008 metų. Sėkmingai rasti net 75% vaikų. Pasinaudojama šios sistemos galimybėmis, apimančiomis plačias visuomenės informavimo apie vaiko dingimą priemonės, pateikiant informaciją ne tik atsakingoms institucijoms, bet ir populiariuose socialiniuose tinkluose visuomeninio transporto ir lauko reklamos stenduose.